Naujagimis šeimoje yra didelis džiaugsmas tėvams ir tuo pačiu rūpestis dėl jo laukiančių skiepų. Kaip žinome, pirmuosius skiepus naujagimis gauna jau pirmąją savo gyvenimo parą, dar gimdymo namuose, ir po to jo skiepų planu rūpinasi šeimos gydytojas. Kalbant apie kiekvieno vaiko kūdikio skiepus, mes turėtume atsižvelgti į dvi pagrindinės sritis – apie vaiko kaip asmens apsaugą ir apie visuomenės, bendruomenės apsaugą ir sveikatą. Turbūt dažnai kyla klausimas, kodėl kūdikis gauna tiek daug skiepų savo pirmaisiais gyvenimo mėnesiais ir pirmaisiais gyvenimo metais. Iš tiesų, tikslas yra labai paprastas – apsaugoti mažąjį pacientą nuo sunkių ligų, su jomis susijusių komplikacijų, būtent tuo metu, kada jis yra labai pažeidžiamas, kuomet jo imuninė sistema dar nėra susiformavusi ir jis gali patirti iš tiesų rimtų pasekmių susijusių su ligomis. Kalbant apie visuomenės sveikatą, turėtume nepamiršti, kad mūsų sveiki vaikai gali augti tik tarp kitų sveikų vaikų. Kartais tenka susidurti su situacijomis, kuomet kūdikis ar vaikas suserga viena ar kita liga, kuomet jo imuninė sistema yra itin pažeidžiama ir jis negali būti paskiepytas nuo užkrečiamų ligų. Tokiu atveju labai svarbu, kad šalia jo esantys žmonės ir kiti vaikai jo bendruomenėje būtų paskiepyti ir neužkrėstų tokio pažeidžiamo savo visuomenės nario infekcinė liga, kurią būtų galima suvaldyti skiepais. Šiuo įtemptu laikotarpiu, kuomet kovojame su COVID-19 pandemija, gana dažnai tenka susidurti, kuomet nutrūksta vaikų skiepijimų planas, įvyksta pertrūkis tarp skiepijimų keli mėnesiai ir tėveliams kyla klausimas, ką reikėtų daryti, ar galima skiepyti vaiką toliau, ar reikėtų atlikti kažkokius papildomus tyrimus, o gal pakartoti anksčiau suleistas vakcinų dozes. Tai noriu pabrėžti, kad šito daryti nereikia. Ilgesnis tarpas tarp suskiepytų vakcinų dozių nemažina imunogeniškumo, priešingai gali netgi jį sustiprinti, todėl labai kviečiu ir labai raginu skiepyti savo vaikučius, nepaisant to, kad buvo keliems mėnesiams nutrūkęs skiepijimo planas. Taip pat norėčiau priminti Pasaulio sveikatos organizacijos rekomendaciją, jog net ir šiuo metu skiepai turėtų išlikti prioritetinės sveikatos priežiūros sritimi. Todėl kviečiu jūs pasitarti su savo šeimos gydytoju, neatidėti skiepų vėlesniam laikui, o atvykti saugiai paskiepyti savo vaikus. Nepageidaujamos reakcijos yra dažniausia opi problema susijusi su skiepais. Dažniausia nepageidaujama reakcija susijusi su vakcinacija yra skausmas skiepo vietoje, lokalus paraudimas ir karščiavimas. Karščiavimas yra tikėtina reakcija į skiepą, tačiau jisai labai baugina tėvelius. Rekomenduojame, kad atsiradus karščiavimui tėvai stebėtų savo vaiko būklę, nes jie geriausiai pažįsta savo vaiką. Ir jeigu vaikas tampa apatiškas, vangus, atsisako valgyti, sutrinka miegas, rekomenduojame kreiptis į savo šeimos gydytoją, kuris geriausiai nuspręs tolimesnę vaiko sekimo ir gydymo taktiką. Dažnai girdime mitą, kad esant slogai vaiko skiepyti negalima. Tačiau tai yra netiesa. Vaiko vakcinaciją atidedame tais atvejais, jeigu pasireiškia ūmus virusinės ar bakterinės infekcijos požymiai, tokie kaip karščiavimas, čiaudulys, kosulys ar intensyvi sloga. Kviečiame visus su vakcinacija susijusius klausimus užduoti jus prižiūrinčiam šeimos gydytojui ir kartu atrasti bendrą sprendimą.